pusė avokado, pusė paprikos ir 4 kiaušiniai. Viskas sumalta, iškepta, truputį pipiriukų ir truputį druskytės. Sportininkų mylas. Tai va, susipildžiau komodą. Vėliausiai šiaip iš dalies visą dieną užtrukau, kol čia viskas susirankiau, bet dabar kaip ir kambarys beveik tušęs. O, kad skambina. O šiandien pasiėmiau naują valdiklį su maitinimo bloku. Maitinimo blokas 120 W, tai du kartus galingesnis negu tas kiniškas. Manau, ir patikimesnis. Ir valdiklis toks, va. Fainas pultelis, jungimas, išjungimas. Čia pliksėjimai, spalvų ruletė, apskritimas ir stipriau ir silpniau. Viskas simple. Tai va, ką šiandien turėsiu padaryti, nusisuksiu žemėlapius, lentą ir pasikeisim blokelį. Taip, skaičiau jūsų komentarus, kad būtų gerai pasidaryti kažkokias kaip durelės, kažkokią lankstį, kad galėčiau greitai prieiti prie tos vietos. Nu, bet dar šiandien nespėjau to pasidaryti ir turbūt nespėsiu dar šiandien pasidaryti. Tai dabar pasikeičiu ir tikiuosi daugiau nebereikės man tenais lysti. O jeigu matysiu, kad dar kažkas ten sproginėja, tai jau pasidarysiu durelės, kad galėčiau iš karto nenusukinėti visos plokštės, o tiesiog tenais atsirakina, atsidaro ir prieinu prie rozetės, nes rozetė yra va, grubiai štai va tenais kamputį, tik tais virš profilio. Komoda irgi užpildyta, kuprinės, truputį turistinės įrangos, apačioj papildai. Čia viršui kol kas sukrovo beleką, nes kas liko. Čia kompas. Mano kompas 17,3 solio užima visą stalčių. Paskui dviračio visas stalčiukas. Tai lubrikantai, žodžiu varžteliai, panašus dalykai, zipai ir truputį dviratininko aprangos. Ir paskutinis stalčius elektronika, tai čia nais tiek, kiek aš dar turiu visokių laidų ir kas man netilpo čia nais. Dar idealiai niekas čia nais labai nėra, nes po naujų metų dar gausiu iš Invondus stalą. Tai stalas bus dar netruputį platesnis, su stalčiais iki pat žemės, tai bus daugiau tūrio. Tada galėsiu apeiti visus stalčius ir susidėlioti, kas kaip man patogiausia. Tai bon appetito! Nu va, viskas sulitavau. Iš pat pradžių galvojau, reikia pasitestuoti tą likutį ledo, kuris buvo čia likęs, nežinau, metras geras nuo tų 15 metrų. Tai blokelis pajungtas, dabar pajungsiu blokelį. Blokelių laidas, iš blokelio vėl laidas į tą ir iš to RGB išeina 4 spalvos, jo, atrodo, ir tiesiai į tą prilitavau. Tai teoriškai dabar turėtų viskas valdytis per šitą pultelį. Tikėkime, nenukries. Gerai. O. Gerai, dabar čia tašas, tai jungiam, išjungiam, gerai, įjungiam. Gerai, labai jautriai dirba, nes realiai čia kiek suki, tiek tos ir spalvos atsiranda. Tai tarkim, gražiai dirbo. Bet pagal šitą pultelį turbūt sudėtinga bus išpešti baltą spalvą. Nežinau kaip su balta spalva. Čia žydra, mėlyna, raudona. Bet pavyzdžiui, raudonas, va tokios kaip pat stiprios raudonos nelabai išgaunu. Nežinau.
O čia stiprumas. Kiek čia tų lygių? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 10 lygių. Stiprumo. Šiaip tai labai stipriai šviečia. Aišku, čia tik tais vienas metras, tai nėra ko norėti, bet kai čia užkabinsim 13, tai klausimas, kaip bus, bet gal bus geriau, vis tiek čia yra 120 W. Pala. Čia kombinacija mirgėjimo. Čia kita kombinacija mirgėjimo. Bet man įdomu, va. A, va, yra raudonas spalva. Aišku, per kamerą gal biškį prasčiau matosi, bet galima pagauti. Nu, gan jautrus dalykas, tai bus reikalų. O čia nais. Ai, oi, netaip laikau. Žodžiu, viskas veikia. Čiki. Nu, ir dabar kabinam, tuo brolį pasikviečiu. 3, 2, 1. Nu štai. Viskas. Bratkis padėjo. Naivėm žemėlapį. Naivėm šitą žemėlapį. Susukom lentą, susimakatavom viską. Laidžiukus sujungiam. Dabar taip kaip priklauso. Viskas pultelis gražiai veikia. Galima truputį pasimažinti, jeigu norim. Arba galim pasididinti. Nu va. Super. Gražiai dirba. Tik tai skame bėda, nu ne tai kad bėda, bet nu toks niuansas, kad nėra baltos spalvos, nes nu čia visa tas spalvų skalė, bet baltos nėra. Čia gal nuo pultelio priklauso, nes jeigu žiūrint tą kinišką pultelį papigiai, tai čia nais yra white ir net yra va, day one, day two, tipo dienos šviesos skirtingi porušiai. Tai buvo galima tą baltą spalvą pasikoreguoti kaip nori. Ne, aišku, ta balta spalva nebuvo tokia ideali, bet vis tiek. Čia jau balta spalva, nežinau, kažkas tarp šito. Gali bandyti maketuotis, bet ar čia jau kažkas tokio geltonesnio. Labai sunku šiaip išlaužti tą idealumą. Nu, bet visai neblogai. Nu, čia tokia. Per kamerą atrodo balta, bet šiaip tai tokia gelsva. Ir kas fainai, kad valdosi iš bet kurio kambario krašto. Va. Jums ką nori, viskas valdosi. Net jeigu ir pasislėpi už sienos, nu gerai, biškį išlendu, vis tiek valdosi. Nereikia ten žiūrėti jokių dačikų, nukreipinėti to pultelio. Veikia, neveikia. To jau nėra. Tai tas patogu. Tai kas liko? Kas liko? Kaukolė. Uuu. Tai jo, planuoju kaukolę dėti virš durų. Va tai va. Dėsiu virš durų. Ir į kaukolę įmontuosiu va šitą. Leduką čia kiek likę. Tiek net nereikės. Padarysiu gal kokią kilpą, perkišiu kaukolės viduj. Pratiesiu laidelius. Šitų turiu dar aš du gerus, sveikus. Tai jau šitie neperdegs, nes ledas trumpas, tai galingumo užteks. Bus jau šitas pultelis skirtas kaukoliai. Ir tada bus atskiras jungiklis tiesiog kaukoliai. Tai toksai bus spalvų žaismas šitas su pagrindiniu apšvietimu. Kaukolė galės šviesti raudonai. Bus gerai. Jo, bičiuliai, turiu namuose sporto salę. Brolis atvažiavo, tarsi
Brolis pasiskolino iš draugo suoliuką ir grifą su blynais. Tai bendras blynų svoris 60 kg ir dar grifas netoli 10 kažkas tokio. Tai apie 70 kg. Suoliukas galima išlaužti kampą. Tai super. Panašu, kad atrausnė štangą kilnojau, tai neatsimu net prieš kiek mėnesių. Tai va, biški lengvai kraujo pavarnėsiu, bet šiaip turiu labai protingai elgtis dar, nes kol nesu pilnai išsityręs peties ir nežinau, kas jam yra, tai iš dalies aš negaliu daryti krūtinę spaudimą, nes, nu, apskritai, kas liečia priekinę deltą peties, tai negaliu judinti. Tai va, kas man gerai yra, nugarą daryti ir klavimą, nu, įjungti tik tais galinę deltą ir stiprinti nugaros viršų, kad eitų ne į plotį, o į storį, nes mano nugaros apačia, kai buvau pas kineziterapeutus ir kai buvau Eglės sanatorijoje, tai kas liečia nugaros apačią, tai sako, viskas ten pastaja tvirta, sveika, viskas gerai, bet nugaros viršus sukritęs ir toksai gaunasi sukritęs. Tai va, ką galiu šiaip daryti, tai arba su blineliais kokius nors pratimus, su gumom tai padarau pratimus, reikia man stiprinti nugaros viršutinę dalį. Kas būna retai, nes dažniausiai visiems būna parėję šaibomis nugaros apačia. O pas mane ir nuo įklavimo subaidarė, ir nuo dviračio minimo ta pačia gan tvirta pas mane yra. Tai va, biški, panašu, kad per karantiną turėsim veiklos, vis kažkas įdomiau. Kaip bus galima ir namuose pasportuoti šalia kalėdinės eglutės. O jūs irgi neapsileiskit. Gal ir neturit jūs ar štangų, ar hantelių namie, bet aišku, dabar karantinas, net nelabai rekomenduotina bėgti, tarkim, krosą lauke. Irgi pagal visą įstatymą toks yra kaip ir ne tai, kad nusižengimas, bet vengti lauko, ėjimai lauko tik tais atvejais, jeigu yra būtinybė, tai sporto jie nėra įtraukę, kad būtinybė, kiek žinau. Nes norėjau sakyti, eikit pabėgio dar kažką, bet dabar taip susimaščiau, kad nu, irgi čianais pagal visas taisyklės, tai ir bėgio turbūt nelabai leidžiama. Bet namuose atsispaudimai, atsilenkimai lieka tie patys. Darbas su savo kūno svoriu irgi yra svarbu, ir ypač per karantiną, kai jo esam taip stipriai apvaržyti. Nu, arba galite pasimti rankas dviratį ir kilnoti. Gerom savaitgalio, į kitą savaitę jau kalėdos, o ne? Jo. Žiauru. Gerai, čiau šaika.